Mes tęsime Lietuvos televizijoje laidą Labas rytas ir dabar studijoje pasitinkame danų režisierių, scenarijų rašytoją Alaną Van Anderseną. Good morning, labas rytas. Ir mums padės bendrauti Šiaurės ministrų tarybos biuro Lietuvoje atstovas Saulius Abraškevičius. Labas rytas ir jums. Sveiki. Šįryt mes pakalbėsime apie juoką. Juoką šiek tiek kitaip ir pasikvietėme būtent danų režisierių, nes pagal tyrimus jie rodo, kad laimingiausia tauta pasaulyje yra danai. Gal pirmas klausimas būtų, koks būtų tas danų humoras ir dėl ko jis toks vertinamas arba dėl ko tie patys danai laimingi? According to the recent researches, the Danes are the most happiest nation in the world. And that's why we tried to talk about Danish humor today. So my first question would be, what's so special about Danish humor? Why should we talk about it? Well, I think Danish humor in general are not so different from Lithuanian humor, for instance. I remember when I first came to Lithuania, that was around, well, it's a few years ago, and one day it was raining. I went to Skalvia, and in Skalvia they were showing this Danish film, Adam's Apples. I'd seen the film quite a few times, but I went to see the film, and I have never seen a film where people were laughing so much and they were applauding afterwards, and I was absolutely amazed. It was like flying in an Air Baltic airplane, you know, afterwards when the pilot lands and everyone goes, ah, and you think... Pasakyčiau galbūt pradžioje taip, kad danų humoras labai nesiskiria nuo kitų šalių humoro. Tačiau norėčiau paminėti vieną nutikimą prieš porą metų, kai tik atvykau gyventi į Lietuvą. Nusprendžiau nueiti į Skalvijos kino centrą, pažiūrėti vieną danų komediją, Adomo obuoliai. Ir mane priblaškė tai, kad po filmo žmonės plojo, filmo metu žmonės tikrai kvatojo, nuoširdžiai juokėsi. Ir man buvo aišku, kad lietuviai supranta danų humorą taip, kaip mes suprantam. Tai palyginčiau galbūt toks jausmas buvo, kai nusileidžia lėktuvas Vilniaus oro uoste ir visas ekipažas, visi keleiviai ploja. Bet vis dėlto, kur slypi ta specifika to humoro? Iš ko danai juokėsi? Kas jiems yra svarbu ir kas galbūt ironiška? But once again, what's so specific about Danish humor? What things the Danes are laughing at? I think the Danes are laughing pretty much like what the Lithuanians are laughing at. I mean, what generally works is the unexpected. Lithuanians like the unexpected, and first and foremost, the truth. Vėlgi pasikartosiu, kad danai nėra kažkokia išskirtinė tauta humoro atžvilgiu, jie juokiasi iš universalių dalykų. Ir galbūt dvi pagrindinės tokios kryptis, kuriomis modeliuojamas humoras yra, tai viena yra netikėtumo faktorius, stengiamas juokti iš netikėtų dalykų, ir tiesa, kaip bebūtų keista, žmonės juokiasi iš tiesos. Tai dažniausiai, tarkim, žiūrint ir tuos pačius danų režisierių filmus, ką mes ten pamatysime, kas ten dominuoja? When we look at the Danish films made by Danish directors, what things do we see there? What things do we discover there? Like films in general. I think we see films that are very much related to a small society, a small country, which Denmark is a small country, and I think it's quite comparable to Lithuania. Lithuania is a very young country. Denmark is a bit older in that sense, but it is very reflected on the social things taking place in society, but still with a critical view on it and with a sense of humor often. Danija yra maža valstybė, panašiai kaip Lietuva, todėl danai nevengia pasišaipyti iš savęs, danai kalba apie socialinius dalykus visuomeniai, taip kad ta kritika mažos valstybės, kuri yra Danijoje, jinai galioja ir Lietuvai. Taip, minėjo filmą Adomo obuoliai, bet taip pat paminėkime ir tą išsišokėlį režisierių Larsą von Trierą, kuris tikrai skiriasi nuo tų pačių Adomo obuolių. Tokie kontrastai, jie irgi priteikė žavesio. We were talking about Adam's Apples, and let's talk about another director, Lars von Trier. Oh yeah, I heard and these contrasts, can you explain that? Well, I think there's a big contrast. Not actually, maybe not directly in character of the directors in that sense. They make very different things, but they still have a very critical view upon society. Adam's Apples and the director behind it uses humor to bring things in debate, whereas Lars von Trier, he steps out at the Cannes Festival saying, "I'm the best director in the world."
Iš tiesų, tai yra dideli kontrastai, jeigu kalbame apie komedijas danų ir Lars von Triero filmus. Reikia pasakyti, kad ir komedijų autoriai, ir Larsas von Trieras, jie kalba apie kritinius dalykus, jie kritikuoja visuomenę, tačiau naudoja skirtingas priemonės. Jeigu komedijų autoriai pasitelkia humorą ir sarkazmą ir sąmojį, tai Larsas von Trieras gali Kauno kino festivalyje išeiti ir pasakyti visam pasauliui, hei, aš esu geriausias režisierius pasaulyje. But in general, they use the same things. They use humor. One uses humor on screen, bringing topics which are taboos in society. I mean, you are not allowed to talk about certain things like sexuality, drug abuse, abuse in general, handicapped people. Lars von Trier, he stands out in reality and provokes people, which creates debate, and debate is good for society. Taigi tas humoras, kurį naudoja autoriai, yra skirtingas. Iš tiesų, Lars von Trieras, jisai realiame gyvenime naudoja humorą, jisai gali pasišaipyti iš savęs, iš visuomenės, o komedijų autoriai, jie šaiposi iš uždraustų temų visuomeniai. Tai gali būti ir seksualumas, tai gali būti neįgalūs žmonės, tai gali būti prievarta ir panašus dalykai. Tačiau tikslas išlieka tas pats - inicijuoti debatus, inicijuoti diskusiją. Taip, žinome, kad danai juokiasi ir iš religijos, bet mes šįryt ne apie tai kalbame, bet visgi, ar humorą galima sieti su žodžio laisve? We won't talk about the religion things today, but do you think we can connect the freedom of speech and humor? Absolutely. I think freedom of speech and humor are very related. And I think also in a Lithuanian society, it's very good and it's very important to focus on that there is a freedom of speech. And I think humor is often the best way to bring topics on the table. And that's true. Galima pasakyti taip, kad humoras iš tiesų yra galbūt kartais vienintelė priemonė, beliekanti žmonėms, kurią pasitelkus galima pasakyti tiesą. Ir žinoma, humoras yra svarbi dalis. Ir kaip galėtume užbrėžti ribą arba atskirti, kada yra juokinga, kada jau nebejuokinga? And where does this tiny line goes when it's funny, when it's not? Well, I think that's very much up to the individual and up to society to choose. I mean, what you could choose here in Lithuania to make fun of might not be that fun in Denmark. And what's very fun in Denmark might not be fun in the rest of the world. So humor should be understood in a context. But when I got married this summer, and we had like 11 different nationalities, a lot of Lithuanians, a lot of Danish people, everyone was absolutely capable of laughing at each other and with each other. Iš tiesų, tai, kaip žmonės supranta humorą, priklauso nuo dviejų dalykų - nuo visuomenės standartų ir nuo individo standartų, tačiau labai svarbus kontekstas. Ir aš tiesiog norėčiau paminėti, kad šią vasarą mano vestuvėse, praėjusią vasarą buvo 11 tautybių žmonės ir galiu jūs patikinti, kad žmonės sugebėjo ir juoktis iš tų pačių dalykų, ir juokti vieni iš kitų. Ir paskutinis klausimas, kur slypi laimės paslaptis? Where's the formula of happiness is? Do you know? What the formula of happiness, yes. Because you are Danish? The formula of happiness? I wish I knew. I mean, I was very surprised when they said that Denmark is the happiest nation and the happiest country in the world. I mean, who is to judge, right? I don't know. Aš iš tiesų norėčiau žinoti, kur ta formulė slypi, kaip tapti laimingu, tačiau turiu pasakyti, netgi būdamas Danu, aš šiek tiek buvau nustebintas to tyrimo rezultatų, kad vis dėlto Danai yra pati laimingiausia tauta pasaulyje. I think if people want to be really happy, no matter in which country they are living, they have to be ready to debate things, they have to be able to talk about things, and they have to be able to laugh. Taip pat manau, kad norint būti laimingu, nesvarbu kokioje šalyje, ar tai būtų Danija ar ne, žmonės turi sugebėti diskutuoti apie dalykus, kalbėti apie juos ir žinoma juoktis. Ačiū Jums už pokalbį, ačiū, kad atvykot. Thank you. Dėkui. Thank you.